Sveiki, vis laukiu, kad nufilmuoti šitą pradžią tam, kad galėčiau normaliai pasidažyti ir panašiai. Bet kadangi vis dar sirguliuoju, tai galvoju filmuoju taip. Na, mano kanalas apie netobulumą, tai va aš tokia, kokia esu. Su raudona nosinė rankoje, nes, visai dar gali būti. Ir kartais ir sučiaudėt galiu ir panašiai. Bet kadangi labai noriu šitą video kuo greičiau įkelti, tai galvoju, reikia nufilmuoti. Ir iš pavadinimo matot, koks tai video. Iš tikrųjų, sausio mėnesį labai daug, kur netgi kai kur net nesausio ir gruodžio mėnesį pradeda startuoti, kokie tikslai 26 metam, kokie ten taupimai ir taip toliau. Ir aš dar gruodžio pabaigoje kažko reikėjo pažiūrėti, įlindau į FM Group, tą, kur anksčiau dirbau įmonę, FM Word dabar vadinasi. Ir žodžiu, pamačiau, kad mano struktūra ten kažkaip su idėja padarė užsakymų ir man ten ir akcijos, ir reikia ir to, kad mano taškai užsitvirtintų ir ten uždirbčiau 11 eurų. Ir supratau, kad tam, kad uždirbčiau 11 eurų, man reikia realiai vieno daikto ir aš išleisiu 60 eurų. Tai koks tikslas? Ir sustoju ir nebeužsakiau. Ir iš to kilo mintis tame, kad iš kosmetikos tikrai turiu labai daug. Ir padaryti ne tik kosmetikos, o keliuose srityse skirtingose, tokį kaip iššūkį, visą mėnesį nieko nepirkti. O tam, kad galėtume nepirkti, tai reikėtų pasidaryti pirmiausia inventarizaciją. Tai šiandien inventarizaciją ir parodysiu, kiek aš visko turiu. Ir pažiūrėsim, ko yra, ko per daug, ko per mažai. Galbūt kažko man reikės visgi nusipirkti. Ir tas mano iššūkis nepirkti mėnesį nieko. Būtent iš tos ryties gal ir nepavyks. Kas dar svarbu, bus ne tik šita tema, bus dar ir 2 kitos temos. Pabandysiu kelti penktadieniais. Kaip man pavyks, nežinau, tikiuosi sveikata nesu, kaip sakant, nepaves manęs. Tai va, pabandysiu kelti kitą penktadienį kitą temą, dar kitą. Ir tada mėnesio gale padaryti apibendrinimą iš visų 3 temų, skirtingų sričių, kokios 2 sekančios bus pamatysit. Bet tikslas yra, pažiūrėti, kiek įmanoma sutaupyti. Iš tikrųjų taip, atsargų reikia turėti, bet kartais jų yra per daug ir kartais mes, kol nepasidarom inventarizacijos, nežinom, kiek mes ko turim ir panašiai. Tikrai žinau, kad pas mane bus visokių kūnų kremų, balzamų ir taip toliau daug, nes šitų visada pas mane yra daug. Tai jeigu įdomu tokio tipo video, prisijunkit ir einam žiūrėti. Žodžiu, kai žmogus neturi gyvenime ką veikti, tai susigalvoja pasidaryti iššūkį. Ir mano iššūkis yra toksai, kad aš traukiu viską iš vonios spintelių, viską, kur yra kosmetika, veido priežiūra, kūno priežiūra, kai kas ten užsigulėjo belenkiek. Ir noriu pasidaryti inventarizaciją ir suprantu, kad yra žiauriai per daug. Tai tuoj susirašiuosiu, kiek aš turiu plaukų priemonių grupėmis, ten pavyzdžiui makiažo, tušų, ten dar kažko. Ir žiūrėsim, kiek yra dabar ir kaip man seksis juos naudoti ar kažką su jais daryti. Žodžiu, pirmas dalykas, ko tikrai nereikia pirkti, tai 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 karmeksų. Tikiuosi ilgam. Pastos 3, čia nelabai ilgam. Šitas yra naudojamas, šitas neatidarytas. Šitie reikia pažiūrėti, kieno jie yra, bet manau, kad jie bus išmetimai, nes šitas neveikiantis, šitas neprisimenu. Tai va, šitie lieka. Čia miegojimo dalykai. Arba neatidaryta, laibūna. Tada dušo želės. 2 jos susinaudos tikrai greitai, bet mėnesį tikrai užteks. Čia muilai, nes tikėjau, kad mes tik daug turim gabalinių muilų. Ir jų mes nelabai iš tikrųjų naudojam, bet nunešiu į 1 aukštą ir, kaip sakant, yra prie bide plauti kojoms naudojamas tik tai dažniausia, arba 1 aukštą prie tualete. Tai, nunešiu tenai, nes kaip tik žinau, kad baiginės, tai 2 bus sunaudoti, skystas muilas susinaudoja, bet žodžiu mėnesiui čia 2, net ir 3 užtenka.
Taip, čia apkalbėjau, tada atsižvelgiant į tai, kad mes labai retai visi gulim vonioje, labai, turim labai daug vonios putų, tai labai galvoju, gal net man ką nors atiduoti, žinau, kas mėgsta pagulėti, gal net atiduoti kurias nors putas, nes šitus tai dar galima sunaudoti kojų vonelėm, o šitų tai kai kurios yra net iš buto atvažiavę ir dar vis nesunaudotos. Tada saulės dalykai. Aš esu peršalusi, tai ir mano sloga, tikiuosi, čia jūsų neišgąsdins. Šitas kremas čia dabar ne į temą. Tai va, tai kas iškeliauja iš šiukšliadėžės, šitas labai seniai atidarytas, šitas labai geras, bet irgi labai seniai atidarytas. Čia mano kremas vasaros lieka. Čia geros putos, tikrai labai geros, viskas ok, lieka, bet irgi nesitikėjau, kad tiek daug turiu, dėl šito pagalvosiu. Ir visokios kaukės. Šitas ko pirkau šviežiai, gavau dovanų, kaukės, kojų kaukės ir taip toliau. Tai va, vienas užėjimas toksai ir einu sudėlioti vietas ir grįšiu su antru. Net netilpo viskas į vieną vietą gražiai sudėti, bet čia yra plaukų priežiūros priemonės. Čia visokie balzamai, oi, čia tie dalykai du ne į temą. Taip, čia visokie priežiūros, čia yra tik šampūnai, čia yra 3 šveitikliai. Nu, žodžiu, tikrai ilgai pirkti nereikės. Čia yra purškalas po plovimo garbanoti plaukam, čia yra atstatantis kažkoks, plaukų kaukė, balzamas ir taip toliau. Žodžiu, einu viską susivalyti, susiskaičiuoti, susidėlioti ir jo, mes viską kiekvieną inventorizuojam, kiek ko yra ir po mėnesio pakartosiu šitą dalyką. Aš tikiuosi, kad bus ženkliai mažiau. Nes va tiek va. Tai visme, aš džiaugiuosi, kad man yra šitų šampūnų, kurie man tinka, bet tiesiog, nusakau, visko labai daug. Tai norisi truputį tokį suprasti, ko man reikia ir ko man ne. Nepasakosiu apie visko, bet trumpai. Kvepalų yra tiek. Jie naudojas viskas tvarkoj, tik pastebėjau, šitie nesinaudoja, šitos atidavė draugė. Pradžioj patiko, dabar nežinau. Tai va, pudra yra viena baigas, kita nauja, viskas ok, šitie baiginėjas, čia tušai 2 išmetimai jau yra, 3 išmetimai tušti padėti, tai va 3 nauji. Tada šešėlių yra tiek, šitie mano mėgstamiausi, 2 bronzeriai. Skaistalai čia ir yra čia po vieną. Čia toksai kaip lineris. Blizgučiai. Šešėlių bazė, porų, tas fileris. Antakiams daug dalykų, lūpoms nemažai. Tada visokie depiliaciniai dalykėliai, šepetėlių plovimo, tai šito reikės, nes visai baigęs. Tada pakių kremų tiek turiu, rankų dalykai, kremas. Kremų iš tikrųjų turiu daugiau, čia nedėjau, bet jie naudojas, jų tikrai žinau, kad nepirksiu, bet čia dar papildomai radau. Tada atkapščiau dar 2 šaželių, ten visokių kūno dalykai, ta prasme kremai, losjonai, aliejai, 1 šveitiklis, dar radau 2 aliejus irgi tokius su lavanda iš Veledos ir 1 muilą. Čia buvo palikusi tuštučiams tas Elips kapsulių, čia buvo geltonas, man atrodo, labai patiko, tai čia irgi prie tų išmetimų. Tada čia yra įvairios kaukės, šitą kaukę turiu 100 metų ir manau, kad jie tiesiog laikas išmesti yra. Taip, jeigu aš į ją pateksiu. Žodžiu, tokia purvo kaukė, savo laiku labai populiari, bet iškeliauja. Tada įvairūs kokie šveitikliai, prausikliai. Žodžiu, viską, kaip sakant, suinventorizuosim. Čia Evitos kalendoriui Douglaso buvo kalėdiniam. Čia irgi kaukė. Čia kremas iš kalendoriaus, irgi iš kalendoriaus. Šitas, man atrodo, kažkuris irgi iš kalendoriaus. Šitas iš kalendoriaus. Šitas serumas iš kalendoriaus. Čia iš Bareskin, čia iš kalendoriaus. Čia irgi serumas, čia kremas, irgi mano numylėtas kremas, nagų lako valiklis ir visokie tonikai, prausikliai dar ir visokie kokie dalykai. Tai va, eisim apsirašyti
ir manau, kad labiausiai nesumažės tai šešėlių, nes jų tikrai tiek nesinaudoja. Lūpdažių gal kokio nepasimatyti, bet visa kita tai tikrai turėtų sumažėti. Tai va, tai šitą patraukiu į šoną, kad iškeliaus. Ir čia dar serumo liko irgi labai faino Baha buteliukas, kurį pasilikau irgi specialiai, kad parodyčiau prieš išmetimą. Man atrodo, tik šitas daugiau nėra. Tai va, tai dedu prie išmetimo ir, kaip sakant, įsiamžinam, kiek čia visko yra. Ir viską, ką nuo šiandien naudosiu, stengsiuosi sukaupti į tuštučius, bet to, ką šiandien išmečiau, ir žiūrėsim po mėnesio, kiek aš turiu daiktų. Tai va, žodžiu, parodu dar kartą, kas iškeliau, šitų dar gal čia pavyks kažkiek išspausti kremo, bet čia viskas kita iškeliau, čia tai ką rodžiau. Iš viso užfiksuota data ir užfiksuota 240 pakuočių. Tai, žodžiu, yra kosmosas. Ir aišku, ten, kaip ir sakiau, tušai ar kažkas gal tik nesusinaudos, bet, pavyzdžiui, kokį nors nežinau, skystas muilas, dušo želė, šampūnai ir taip toliau susinaudos ir sugrįšiu, kaip sakiau, su šita tema, sugrįšiu po mėnesio ir žiūrėsim, kaip man sekėsi. Jau kaip matėt, turim tikrai pakankamai daug visko, 240 pozicijų yra tikrai labai daug. Aišku, ten šampūnai, dušo želės, muilai išsinaudos labai greitai, bet tikrai pamačiau, ko yra per daug, kas yra nenaudojama ir kas guli seniai. Tai tikiuosi, kad kai susitiksim sausio gale, tai tas skaičius bus apmažėjęs ir nepadidėjęs. Tarsi to, kas yra sunaudota, nepadidėja, kas yra jau atsargos nepadidėja, bet tik tai sumažėja. Vienintelis dalykas, kurio gali man pritrūkti, tai yra antiperspirantas, nes, kaip sakiau, jo neradau, aš naudoju tik FM, atsargoje neturiu, bet jeigu pasibaigs, gal kaip nors išsisuksiu arba, tada bus, kaip sakant, toksai paslydimas. Tai, bet vėlgi prisiduosiu po mėnesio. Parašykite komentaruose, ar jūs daro tokius iššūkius ir ar kartais pasidaro tokią inventorizaciją ir ar labai šokiravo mano turimas priemonių kiekis, nes mane šokiravo. Tai kol kas tiek, ačiū ir iki.